Mėlėji, mes visi turime draugų. Ypač vaikai turi draugų. Ir suaugę turi draugų. Visi, be draugų mes negalime gyventi. Labai gražu, jeigu tavo draugas, pavyzdžiui, yra pelėda arba apuokas. Taip pat įdomiausi paukščiai. Aš labiausiai mėgstu pelėdą, nes jos apvali galvelė, išmintinga, didžiulės akis, o apuokas yra rūstus, kartais atrodo, kad netgi piktokas. Ir pelėda, kaip kada, su apuoku ir draugauja ir susipyksta, labai įdomus dalykai dedasi. O aš noriu pakalbėti šiandien apie pelėdą ir jos nuotykius. Jie yra mano pačios ir užrašyti. Pelėda puošęs rūko suknele, pelėda dažos ryto smilgele, pelėda avi vinkšnos batelius, eglė šukuoja savo plaukelius. Pelėda mėgsta labai keisti įvairiausius produktus, rinktis, vartoti, jį kartais būna labai išranki netgi. Ir vieną kartą jį užsigeidė sviesto. Bet kaip miške susimušti sviestą? Pelėdai vėl sviestelio reikia. Norėtų grybų išsikepti ir ant duonelės užsitepti. Bet kasgi šitą pieną teikia? Už kelį bidonėlį pilną turi, tą bidonėlį šulinėlį laiko. O kad sukvietus viso miško būrį, nes viso būrio sviestui mušti reikia, už kelį bidonėlį sviesto neša, kojelės smarkios netgi miškas traška ir bėgdama mušėjų sviesto prašo, pirmiausia kviečia mušti mešką. Jau bidonėlį štai tarp medžių pakabintas, ragais jį briedė stumtelį ir skrėja, o voveriai iš medžio liuktelį ir krinta, ir bidonėlį skrėja, tai mušėja, meška iš savo guolio leteną pakėlė, ir bidonėlį šitaip išlingavo, pelėda greitai jį pastvėrė ir atidarė ir iš karto paragavo, sviestelį rado kvepiantį skaniausią, radėjo jį visiems ant duonos tepti. O raudonviršį patį raudoniausią taip pat ant sviesto ėmė kepti. Virš miško kilo kvepiantis saldžiausias dūmas, visi žinojo, kad tai sviesto šventė, nes jogi neapsakomas gardumas, reikėjo jį sumušt, ragaut ir džiaugsmą išgyventi. Pelėdai atsitinka visokiausių nuotykių. Vieną kartą ji turėjo susitikimą su papūga, nes papūga pabėgo iš savo namų. O buvo taip. Per žiedų balčiausią pūgą atlėkė miškan papūgą ir pataikė pas pelėdą ir išsakė savo bėdą. Kad ji jai sunku skraidyti, kad namų nebematyti, kad jinai narve gyveno, o dabar nežino namo, iš kurio lengvai paspruko. Tik tai valgyti pritrūko, nebeturi ko ir gerti, kaip reikės kitai ištverti, nesvarbu, kad ji protinga, nors to proto ir pristinga. Nors ir rėžia sklandžia kalba, bet jai būtina pagalba. O pelėda šitaip tarė, niekas ponia jūs nevarė, esat adresu žieduota ir tai jums daugiausia duota, paskaitysiu, sužinosiu ir jums krypti šit pamosiu. Atvirų langų bijokit, nenuskriskit, neplasnokit, pastaliai namos tupėkit ir gražias kalbas šnekėkit. Esate ponia ori, tik labai neapdairi. Štai, vieną kartą nupiešė kažkas pelėdą ir ji buvo eksponuojama parodoje. Aš parodoj kabu kaip Mona Liza, šiek tiek pakrypusi kaip bokštas Pizoj. Ir kiekvieną aš žvelgiu iš savo taško, taip į kiekvieną, kurs tik mano dėmesį išblaško. Nors jaudina mane auksinis rėmas jūsų. Aš sen turėsiu ir niekad nesipūsiu. Portretų mano panorėjo visas miškas. Tų paraiškų, tų prašymų liks kėdrų man pritiško. O kas dar bus, jei sužinos vaikai? Dabargi internetiniai laikai. Galerija portretų mano atsivers, meškos autoritetas jau nebeatsvers. Nepatogu man bus net iš namų išeiti. Turėsiu jau namos sėdėti, ir lik saugočiau didžiulį aukso kraitį, bet aš juk ne iš tų, kurie paliktų mišką šalį. Kaip nors galeriją tą sulaikykit, jeigu galit. Pelėda draugauja su višta.
Jei viena kitai yra labai įdomios. Pelėda girdi, kaip koko kiaušinį deda. Koko gi mato, kaip vaikus pelėda veda. Ir moko ant šakelį šokti jos baletą, o kai pavargsta, pamiginti valsalėtą. Koko turbūt pelėdos nepažįsta ir net susipažint ko gero neišdrįsta. O pelėda iš aukšto skrydžio mato, koko kieme bėgiojančia be batų. Tu pelėda šimta paltė, tu pelėda šimta suknė, kurgi tavo antis, valtis, avietėlės rausvos bruknės, tu pelėda šimta rytė, šimta naktė, šimta dienė, tu pelėda labo ryto, tu pelėda gera diena, tu pelėda šimta skrydė, tu pelėda šimta tupti, virš auksinių pievų brydės, tau čia kilti, tau čia tupti. Ir tokia pabaiga, ką pelėda apie save galvoja. Aš pati, pati, pati. Ne puoko, bet pati. Iš visų pačių pačiausia, sako, kad išmintingiausia.